Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekoje šiltai sutiktas fotomenininko Algimanto Aleksandravičiaus fotografijų albumas, kurio pavadinimą taisyklingai ištartų tik grinosios tarmės atstovas. Tai jau antras šalies regionus įamžinantis šio kūrėjo darbas. Nu, matot, esu žemaitis, bet 30 metų, kaip juokauju, nutekėjęs esu į Aukštaitiją. Ir jeigu žemaitija tai ir mano meilė, kaip aš vadinau, tai Aukštaitiją jau mylėjau ir fotografuodamas apskritai pamilau. Ir čia, žinot, kartais kalbama iš mandagumo, bet tikrai buvau labai nustebintas, nes be šitos atkarpos Panevėžys Biržai nieko nebuvau matęs. O čia Zarasai, Anykščiai, Molėtų kraštas, o Viešpatė, ežerų, nuo kalnelio leidėsi, o žmonių kiek, tarmių kiek. Pirmą kartą atsimenu, kaip išgirdau Kupiškio kalbą, bubutės kokias 90 metų, taip pasi nepritupiau. Sakau, kalbėk, angelė, kalbėk, tu tik kalbėk, sakau. Atradimai vieni už kitus didesni stulbino be paliovos, tvirtina garsus fotomenininkas. Jais tapo ne tik raštovaizdžiai ir ryškūs saviti aukštaičių tarmės atspalviai. Vis dėlto labiausiai žavėjo didžios šios žemės asmenybės. Labai nustebau, pavyzdžiui, tokia atradęs Vaclovo Michnevičių, palaidotą Žeimiuose. Yra pastatęs 30 bažnyčių Lietuvoje ir Gudijoje. Žemaičių plentą nutiesęs. Ir praktiškai ir nepelnytai truputį primirštas. Visos pagrindinės bažnyčios ant visų kelių jo yra. Čia arba Stanislovo Kerbedį, čia kur visiškai šalia yra jo visa sodyba. Savo laiku prie caro buvo net švietimo ministras. Dabar didžiausi tiltai iš Mito Sankt Peterburge ir per Vyslą yra jo pastatyti. Ir ilgą laiką netgi Varšuvoje tas tiltas vadinasi Kerbedžio tiltu. Va tie dalykai mane stebė. Na, aišku, Lauryną Gucevičių, tai taip jau visi žinote, kad katedra ten labai aukštai tie turtinga. Anot naująjį albumą panorusio įsigyti jo ekscelencijos Panevėžio vyskupo Liongino Virbilo, įdomu bus versti puslapį po puslapio. Pirmiausia todėl, kad asmeniškai pažįstamas su fotografijų autoriumi. Ir žinoma dėl to, kad nuotrauka kitaip leidžia pažvelgti į pasaulį. Nes paprastai žiūrint, nutinka taip, kad matome visumą ir kartu nebepastebime, iš ko jis susideda. Ta sustabdyta akimirka, jinai turi savo dalelę gyvenimo, kuris ištraukia, užakcentuoja ir atskleidžia visiškai kitaip. Ir pažįstam pasaulį, kurį jau pažįstam, vėl iš naujo. O kitas dalykas, tai kaip ir kiekvienas meno kūrinys, kai jis jau yra, jau jis pradeda gyventi savo gyvenimu. Ir tada jisai kalba, kiekvieną kartą, kai žiūri, priklausomai nuo to, kuris žiūri, ir kada žiūri, ir kaip žiūri, ir jisai provokuoja, kalbina, tai man čia gražu žiūrėti Dievo kūrybą žmogų visų pirma, kuris toks nuostabus ir gamta, mėla Aukštaitijos gamta, mano krašto gamta. Bus nepaprasta, sako ganytojas, ne tai, kad fotografijose ieškosias savojo krašto, bet mėginsias jį atpažinti, pažiūrėti, koks jis fotomenininko akimis. O pastarasis tvirtina turėjęs priežastį nedelsiant atsidurti Aukštaitijos sostinėje. Aš ir skubėjau padaryti, kadangi ir Panevėžys kultūros sostinė. Į naujojo albumo skirto ne tik Aukštaitijos, visos Lietuvos istorijai bei kultūrai pristatymą atvyko menotyrininkas Virginijus Kinčinaitis, Algimanto Aleksandravičiaus kolegos fotomenininkai krašto šviesuoliai. Pripažinta, reikšmingi Aukštaitijos įvykiai, vietos, legendos, talentingos asmenybės įamžinti meistriškai.